Bet taip, Lietuvos krepšinio lyga sveikinasi su jumis, Kėdainių arena jūsų ekranuose ir šiandien čia vėl karaliauja krepšinis. Lietuvos krepšinio lygoje dar vienas susitikimas. Įdomu tai, kad tai buvo pirmasis Viniokuo bandytas mesti apskritai, bandant viską laužti per baudos aikštelę. Čia Adrianas Būvi ir du jo taškai. Kazakauskas nors tikrai galėtų ir gali pataikyti Kazakauskas iš toli, o čia pataiko Jorgas Kalaidzakis. Jorgas Kalaidzakis, geras perdavimas broliui, Panajotis iš toli. Pataiko Panajotis Kalaidzakis, bet ne. Čionsi Kolinzas. Sudėtingas metimas, du taškai ir pražanga, kaip ilgai krepšininkai kėlinio pradžioje, čia Vini Okuo. Bedyševas, Okuo, Kazakauskas ir du taškai su pražanga. Dabar jau gerai, suvaikščia. Čionsi Kolinzas, jo metimas ir dar vienas tritaškis. Labai piktas, kyla aukščiau už visus ir numuša kamuolį komandos draugams, o Čionsi Kolinzas smeigia iki šiol tik vieną tolimą metimą. Radoslavas Pekovičius, o čia Panajotis Kalaidzakis jau yra surinkęs 13 taškų. Čia Vini Okuo ir kaip gerai ten gynyboje atstovėjo Artūras Jomantas, bet kas iš to. Adrianas Būvi, Čionsi Kolinzas ir atakuoja amerikietis, 3 taškai su pražanga. Pretendentų tą ataką užbaigti. Kolinzas iki galo, 2 taškai ir pražanga. Na, visiškai čia. Yra pelnęs tik 2 taškus, o čia Kristupas Žemaitis. Jis į kraštą, Jorgas, Kristupas Žemaitis, vėl Panajotis, dar kartą atakuoja iš to paties taško ir galiausiai pavyksta pataikyti. Žemaitis į kraštą, Panajotis vėl iš kampo ir pataiko dar kartelį Panajotis Kalaidzakis. Kalaidzakis prametė visus 5. Dvitaškius ir pataikė vos vieną tolimą metimą iš Burgutis, Kazakauskas, Kauna štai tokį stogą nuo Pekovičius, oi, kokį stogą dabar gauna nuo Armino Urbučio. Sveiks atakuoti sekundę. Spėjo išmesti kamuolį Kevinas Šamas ir tas metimas greičiausiai pačiam užbaiginėti ataką, labai sudėtingas metimas ir dar vienas Kolinzu. Žalalis, 2 taškai. Žalgiriui tikrai įmanoma išsigelbėti čia, o jeigu pavyks tas atakas organizuoti. Jorgas Kalaidzakis, Kristupas Žemaitis iš toli, pataiko Kristupas Žemaitis. Padėtis dabar yra labai sudėtinga, Urbutis iš toli, nepataiko, Kazakauskas antroji bandymų taškų. Pelnyti jam taip pat nepavyksta. 74-70, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.